Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Dalyvauja komandos šeši nariai šiandien, tai ką tik buvo briefingas, tuoj prasidės treniruotės. Sekasi jiems, tai iš tiesų nelabai gal gerai yra. Visiems gan sunku yra įsitemti čia palei blokus trasoje, visus į vidų šiek tiek traukia. Nes čia šitoj trasoje yra tokia šiek tiek baisi vieta, kur tu prieš blokų galą šiek tiek turi mažesnių kampų pasilaikyti tam, kad tu išsitrauktum visą tą, palei blokus tą vietą. Tai praktiškai visi tiesiog prisibijo galbūt, nenori sudaužyti mašinos per treniruotės, kas yra normalu. Todėl labai tikiuosi, kad kvalos metu biškai pasitems visi ir iššaus savo geriausius kvalo važiavimus. Visumo jo, visiems ta pati bėda, kad reikia biškai pasilaikyti ir tada į tuos blokus pabijo gal šiek tiek mašinos sudaužyti. Tai va, laukiam kvalifikacijos.
Varis pagyviau. Tu važiuoti kaip 5 pirštus žinau. Pasakysiu, kad Kerevičius šitą įdėtų. Atvažiavo Ivanauskas ir iškart nelaisvė. Iškart. Gerai, kad laisvė. Ivanauskai važiuojam iš čia. Nemušiu, manau, kad jau pavažiuoju. Per kiek taškų gausi? Aš? Duočiau 20. Pirmas važiavimas buvo šlapias, tai įsigandau blokų. Aišku, po dviejų metų pertraukos, bet antras dabar ant sauso, tai labai geras mano. Mano požiūrį. Nežinau kaip kitų. Kiek mes praeisim tam, kaip išlaikys. Jo, blemba. Gilys vis mokino, poteriavo, beje, man Gilys visą šiandien dieną ir jis ant papo sako vis persispirk, nu ir persispyriau, nu ir buvo biški too much. Nu tai kaip visada, kai nemokė važiuoti, taip ir būna. Nes su pirmo važiavimo irgi toks buvo toks viduriukas, o viduriukas, kadangi dalyvių turim 70, tai viduriuko neužteks praeiti kvalų. Tai va tai tiek. Kvalifikacija sekėsi blogai, apsisukom kaip ir daugumą komandos narių, tai va, blogai, reikia daugiau treniruotis. Ivanauskas svarbu leidė. Tai va, ką tik baigėm važiuoti antrąjį kvalifikacijos važiavimą. Tai buvo nemilus. Tikrai geras buvo. Aš tik manau, kad buvo geras, nes buvo baisu pačiam. O šiaip apibendrinus dieną, tai nežinau. Pradžia buvo gan tokia sunkoka, neįsivažiavau kažkaip, nekaip jaučiaus automobilį. Bet biški po biški, štai ir atėjom čia, tikiuosi praeisim į toliau porinį važiavimą. Ganėtinai gerai gal, iš man iš vidaus. Praeisi pa. Buvo baisu, nu turėčiau. Nu tai ką, totalus nuliai, abu kvalifikacijos važiavimai, šiandien ne mano diena. Vienareikšmiškai, matyt, per pirmą kvalifikacijos važiavimą tikrai nesusitvarkiau su emocijom, buvo jaudulio,
dėl to tiesiog nepasistačiau. Per antrą važiavimą labai panašiai vyko, tiesiog paslydo priekiniai ratai ir paslydau į priekį, viskas. Nesupratau, kad kas nepavyko taip greitai, nu tiesiog šiandien man nesisekė. Už ką gavai medalį? Ai, už tai, kad loseris ir kvalas nepraėjau, tai davė medalį. Kas davė? Ai, pažįstami va, vietiniai. Geras humoro jausmas. Jo, neblogas. Ką, praėjom top 3-2, kovoje susitiksim su Savickiu, surinkau 7-1 balą, bet ir taip labai vienodis skaičiai visų balų praeinamas. Jis jaunuolis. Nieko gero. Daro mažą. Gero. Antras, susivėliau pats. Antras geras buvo. Antras, ja, bet ten... Lydas labai buvo fainiai visai, bet... Bet čia jis susivėliau. Per arti, tada... Tai esi lėtas. Tau reikėjo... Lėtas, bet tau reikėjo sustabdžių važiuoti. Toks čia buvo vos pirminė stabdį, žinai, ir taip... Tai būtų pasako, o dabar tu ten rankinį truktelinį, puk, mašina susikeverzoja. Jo, jo. Pasiklaidu. Reikia... Treniruočių vėl prisiminti važiavimus. Ant šlapio treniruočių trūksta, taip? Ne, ant šlapio ir ant sausio reikia prisiminti važiavimus visus, kai važiuot. Saunolis. Tai ką, baigiam šiandienos varžybos, rytas. Nelabai pasisekė mūsiškiams. Kvalą praėjo tik Lukas Gedraitis. Kiti turbūt žino, dėl ko nepraėjo. Buvo minimalių klaidelių. Čia, iš esmės, niekas nesiparina. Silinksmi, vadovas irgi linksmas. Taip. Patenkintas. Tai va, žodžiu, Lukui į porinius kliuvo pirmą porą čempionato lyderis. Savickas, man atrodo, jo. Galit nufilmuoti ten tas BMW. BMW fan. Ten matosi filmuoti. Tai va, prieš jį pralaimėjo. Top tramdu. Raunome šmutkės, važiuojam namo ir rytoj sustinkam semi-pro lygą. Kiek?